Tai nepaslaptis, esi profesionalus sportininkas ir tikriausiai prisižiūri savo mitybą. Tai klausimas yra toks, kada pradėjai rūpinti savo mitybą? Na, tokios dienos gal nebuvo, kada pradėjau. Tiesiog visą, nežinau, sezono eigoj pastebi, kada tą maistą, sakym, kokios kokybės maistą valgai prieš varžybas ar kokios kokybės maistą valgai prieš treniruotės. Jeigu jautiesi geriau, tai privengi, sakykim, to fast foodo, ne, prieš treniruotės ar ten. O kažkokios datos neįsimenu, bet tiesiog visą laiką stengiasi prisižiūrėti, nes žinai, kaip, nežinai, kad kiti irgi prisižiūri ir tai duoda didelį, nu, sakykim, stimulą ir pačiam prisižiūrėti. Gerai, o šiaip iš sveiko maisto ką dažniausiai valgai ir kodėl? Iš sveiko maisto, tai, sakykim, sriubos dažnai sueina ir mėsa, baltymai, tai iš to gaunu turbūt daugiausiai geriausios energijos. Tai ar tai būtų, sakykim, ar vištiena pakepta, ar steikas pakeptas, ta labiausiai. O šiaip skaičiuoju kalorijos, ar esi kada nors skaičiavęs? Kaip žiūri jums iš to? Faktas tiem žmonėm, kas, sakykim, laikosi dietos, tai, nu, kalorijos yra kertinis skaičius, nes turi suvarto daugiau, negu suvalgai visos dietos esmė, bet mūsų, sakykim, krepšinį, kai sportuojam du kartį dieną, tai realiai tos kalorijos jos labai greitai išeina, tai to skaičiaus, na, tiesiog to nereikia, neturiu kažkokio viršsvorio, kad reikėtų prisižiūrėti ar ten numesti ar padidinti kilogramų skaičių, tai neužsiimu to. Okei, okay. O šiaip gamini pats? Realiai, jeigu reiktų, pasigaminčiau, badu nemirčiau, tik tai tas, kad grįžęs iš treniruotės, tu iš karto, sakykim, nori pavalgyti ar tai nuvažiuoti kažkur, kur tau padarytų valgyti, kad neužtruktum dar valandos laiko. Sakykim, pusryčius darausi pats, o jeigu reiktų vakarienę, tai būna labai smagu, kai žmona padaro. Okay, tai įtraukia, tarkim, pusryčius gaminamas, įtraukia į procesą patį sūrį, į tarkim, sumuštinius dar kalbams? Ne, pusryčiuose arba granolas su jogurtu, arba įvairios košės, tai sūrį. Aš šiaip mėgstu sūrį. Jo, sūrį valgo, tai galim pragauti? Jo, žinoma. Gali įvertinti? 10 baliai ir 5 baliai kokį? Gali 10 baliai. Gerai. Ir pasakysi, ar rekomenduotum. O. Gauli. Subūna. Okay. O, šiaip visai nieko. Sakykim, sūrio tipas nėra gal mėgstamiausiai, bet kaip šitam sūriui, nu, 8,5. Rekomenduotum? Be abejo. Super. O, skanu. Okay. In the whole universe, Rambino, that's the one you gotta get.